Netaisyklinga mytyba, stresas paskatina vystytis daugelį virškinamojo trakto sutrikimų. Vienas populiariausių – dirgliosios žarnos sindromas. Dabar aiškinsimės, kaip nuraminti neramų žarnyną. Vidurių užkietėjimas tai sukelia įvairius simptomus. Ne vien tik tai sunkus pasituštinimas, bet neretai tiems ligoniams pučia pilvą, jie netoleruoja kai kurių maisto produktų. Kietos išmatos sukelia tam tikrų komplikacijų, pavyzdžiui, išangės įplėšas ir sunkina hemorojaus eigą. Todėl ne tiek pats užkietėjimas, kiek su jo susijusios komplikacijos ar įlydinčios lygos labai pablogina paciento gyvenimo būdą. Pirmiausiai, kad normaliai tuštintumėmės, turi būti normalus ląstelienos kiekis maiste. Tai yra daržovės, vaisiai ir geriausiai, kai žmogus tą ląstelieną gauna su maisto produktais. Ląsteliena yra nevirškinama virškinimo trakte, ji sutraukia vandenį, didėja išmatų tūris, išmatos darosi skystesnės. Ir dėl to lengviau pasituštinti ir mažesni spazminio pobūdžio skausmai būna tiems ligoniams. Ir pas mus mes turim didžiulę bėdą, kad vaistinėse yra bereceptiniai preparatai, kurių pagrindė yra senos lapai. O prie senos lapų labai greitai vystosi pripratimas. Tai jau yra gal trečia pakopa ar ketvirta gydant vidurių užkietėjimus. Pirmiausiai mes gydom dietą, po to skiriam vaistus ar preparatus ar maisto papildus, kurie didina išmatų tūrį, kaip pavyzdžiui lepikolis, kurio sudėti yra skaidulos, yra nesirezorbuojantis cukrai ar polietilenglikolis, irgi preparatai, kurie veikia fiziologiškai, nedirgina pačios žarnos nervų sistemos, nesukelia viduriavimų. Ir tik tai, kai šitie visi preparatai nepadeda, mes tik tuomet pereinam prie senos preparatų. Pirmiausiai, žmogus turi normaliai maitintis, tai yra daržovės ir vaisiai kasdieniniam racione. Yra paskaičiuota, kad turi būti 30 gramų, ligonis per dien bent jau turi gauti nesuvirškinamos narvelienos arba tų skaidulų. Tai yra visos salotos, vaisiai, kitos daržovės. Jeigu šito nepakanka, tų skaidulų kiekis yra didinamas dirbtinai. Dažniausiai skiriami preparatai, tai yra kvietinės sėlenos, tai yra kviečio tas apvalkalėlis, kuris būtent yra sudarytas iš celiuliozės, pektino ir kitų nevirškinamų produktų, kurie ir sulaiko tą vandenį žarnyne. Panašiai veikia ir lepikolis, pavyzdžiui, tai yra gysločio sėklų tie apvalkalėliai, kurie vėlgi nesuvirškinami, jie keliauja per virškinamo traktą, sulaiko vandenį ir taip lengviau pasituština žmogus. Lepikol gali būti vartojamas esant viduriavimui, vidurių užkietėjimui, sutrikus virškinimui ar geriant antibiotikus. Lepikol naujienos. Lepikol 5 plus sudėtis papildyta didesnė įvairovė probiotinių bakterijų. Vietoje anksčiau buvusių dviejų probiotinių kultūrų rūšių, čia rasite net 5. Lepikol plus virškinimo fermentai sudėtis papildyta didesnė įvairovė probiotinių bakterijų, net 5 rūšys, bei virškinimo fermentais – proteazė, betaino hidrochloridų, imbiero šaknimi, papainų, pipirmetės lapais, pankolių sėklomis, bromelainų, padedančiai skaidyti maistą virškinamajame trakte. O kaip mes galėtume tų skaidulų gauti? Aišku, mūsų tėvai ir proseneliai, jie daugiau turbūt valgydavo tų skaidulų kartu su šviežiu maistu. Mes dabar to beveik nedarome.
ir papildyti savo organizmą skaidulom, galim nu, pačiu natūraliausiu būdu, pavyzdžiui, lepikolio gerdama. Lepikolio sudėtyje yra smiltinių gysločių skaidulas. Tos skaidulas labai gerai padeda atsikratyti savo laiku ir kuo greičiau nuo nesuvirškintų medžiagų. Ir jisai tiesiog, tos skaidulos, tai jie tiesiog nugramdo nuo senelių tų nereikalingų medžiagų. Ir žymiai trumpėja tas periodas išėjimo tų medžiagų nesuvirškintų iš žarnyno.